Tęsim tiesioginę laidą Nauja diena. Toliau, kaip ir laidos pradžioj sakiau, kalbame apie gretutinės, šalutinės pasekmes Ukrainos karo. Tai yra galima bado krizė, galima maisto krizė. Tiksliau, jinai praktiškai yra tikrai, kad bus klausimas, kokiu mastu, kaip mes tai pajausime, kainos jau seniai auga. Be abejo, ne tik dėl karo Ukrainoje, bet ypač dėl karo Ukrainoje. Ir kalbame su Kazimieru Starkevičium, Seimo ekonomikos komiteto pirmininku. Sveiki, ponia Kazimierai. Labą dieną. Taip pat su mumis ir Jonas Pinskus, to paties komiteto narys, regionų partijos pirmininkas. Sveiki, Jonai. Labą dieną. Taigi, Kazimierai, pirmiausia, su jumis, ar ne, su ukrainiečiais patikslinot mane prieš laidą, aš sakiau, kad jie buvo atvykę, bet iš tikrųjų jūs nuotoliniu būdu kalbėjotės ne taip seniai, prieš kelias dienas. Kokia esminė buvo pokalbių tema? Tai buvo praėjusią savaitę komiteto toks galima sakyti, pasitarimas su jų parlamentarais, su jų agro rados nariais, pirmininku ir pavaduotoju. Ir būtent kalbėjom apie aktualiausias problemas, ką reikia daryti, kad Ukrainos ekonomika toliau gyvuotų, nes kaip numatoma 50% yra kritimas ir visą laiką buvo toks nemažas augimas iki karo. Tai kaip ta situacija, kad būtų išlaikyta, ir aišku, pagrindinis sektorius tai yra grūdų, kur jie turi ir dabar sukaupę didelius kiekius, ten iki 30 milijonų skaičiuojama grūdų, kuriuos reikia eksportuoti ir kokius kelius reikia pasirinkti. Mes kalbėjom apie ir galimą juodosios jūros kolidorių, taip pat vienas kitas kelias per Lenkiją, toliau Lenkijos uostų pajėgumai, mūsų pajėgumai. Nu ir vienas iš tokių buvo irgi klausimų, yra kitas kelias, tai būtent per Baltarusiją galėtų būti tos humanitarinis kolidorius, čia ir Jonas Pinskus kalbėjo šią temą, kuris atsirastų, bet tai čia yra, suprantame, karo situacija, nes Baltarusija irgi yra įsijungusi į karą, bet yra tam tikrų, reikia diskutuoti ir kad tas derlius būtų parduotas, nes čia yra prie dabartinių kainų, jeigu paskaičiuosim, kad jie sako 30 milijonų tonų grūdų, tai šiandien galime padauginti kažkur vidurkis 350-340, rinko yra tokios kainos, tai tada matome, kokį galėtų papildyti Ukrainos biudžetą, kokį milijardinės lėšos pajamos, kurios reikalingos toliau sėjai ir visiems kitiem dalykams. Dėkui, šią įžangą buvo svarbu suprasti, ar ne, apie ką buvo susitikimas. Jonai, kaip jūs matote, Kazimieras Starkevičius paminėjo kelius, ar ne, per Juodąją jūrą, bet Juodoji jūra šiuo metu yra kol kas vis dar blokuojama rusų laivyno. Tiesa, laivynas patyrė didelę nesėkmę, jų flagmanas nuskendo ir sudegė, bet vis tiek jie kol kas išlaiko kontrolę, reiškia lieka keliai per Lenkiją arba per Baltarusiją, aš teisingai suprantu. Taip. Iš tikrųjų, aš kaip prisimenu skaičių, tai ne 30 milijonų, o visas 40 milijonų tonų grūdų yra Ukrainoje. Ir jie yra neišvežti. Didžiausia problema yra patiems ūkininkams, kadangi reikia pirkti degalus dabar, reikia pirkti trašas. Pinigai visi užšaldyti grūduose. Ir tu tiesiog jie labai stipriai akcentavo, kad mes įsijungtumėm į pagalbą humanitarinių koridorių sukūrimui. Aišku, jiems prioritetas būtų jūra, juodoji jūra, bet aš kaip matau, po šio paskutinių įvykių, kai buvo nuskandintas pagrindinis flagmanas rusų laivyno, tai tikrai rusai to humanitarinio koridoriaus nepadarys, kad išvežti laivais. Per Lenkiją vežti reikia du kartus keisti bėgius. Yra žinoma, kad Lenkų geležinkelio vežė yra siauresnė. Tai įvežus į Lenkiją reikėtų pakeisti bėgius. Išvažiuojant iš Lenkijos Kaune vėl pakeisti, kad vežti į Klaipėdus. Tai logistika yra labai sudėtinga. Kadangi čia reikalingi ir specialūs vagonai.
bet jinai yra įdėliojama. Ir šiai dienai grūdai užkrauta pilnumu Lenkijos uostų, papildomų rezervų ten nėra. Tai vienintelis ir pigiausias ir geriausias ir greičiausias ir daugiausia, kur būtų galima pakrauti, tai būtų humanitarinis koridorius per Baltarusiją. Ir kaip man teko domėtis Klaipėdos uostu, tai Klaipėdos uostas galėtų priimti iki 1 000 000 tonų grūdų per mėnesį. Aišku, ten tik tai reikėtų paspręsti turbūt logistinius visus klausimus, vagonų klausimus ir taip toliau. Tai kai mes turim suteikę humanitarinį koridorių maistų į Kaliningradą Rusijai, tai aš manyčiau, kad gerai pagalvojus arba pasiėmus rimtos iniciatyvos, tai mes iš tikrųjų labai lengvai galėtume, manau, padėti tą humanitarinį koridorių sukurti. Ir aš matau šitoje vietoje labai daug naudų. Pirma, tai mes iš tikrųjų padėtumėm Ukrainos ūkininkams pasiruošti jai. Antra, mes apkrautumėm savo geležinkelius, kuriems dabar iki 80 milijonų reikia dotuoti. Trečia, mes apkrautumėm savo uostus. Ir turbūt pagrindinė mūsų misija būtų tai, kad mes iš tiesų milijonų žmonių turbūt išgelbėtumėm nuo to, kad iš tikrųjų bado. Nes reikšmingas kiekis tų kalorijų, kurios galėtume išvežti, iš tikrųjų tai labai pagelbėtų. Tai manau, kad vis daug labai pliusų ir tiesiog truputį stebina, kad nėra tos tokios labai didžiulės iniciatyvos, arba dar gal mes nesuvokiam, kokia tai yra reikšminga dalis, kad aktyviai imtis iš tikrųjų ir dabar ir čia. Bandyti bent jau derėtis, kalbėtis ir kurti tą dalyką. Taip, dėkui už poziciją, gerbiamas Kazimierai. Tikrai yra ką atsakyti. Akivaizdu, kad opozicija mato trumpiausią kelią ir mum naudingiausią kelią, jeigu apie tai irgi matyti reikia aiškiai kalbėti per Baltarusiją, bet jūs įvardinote Baltarusiją kaip probleminę valstybę. Kur matote čia galima susitarimas su opozicija, kad visiems būtų gerai, kiek įmanoma gali būti gerai ar ne šitoje situacijoje? Čia reikia kalbėti opozicija, bet reikia kalbėti vienu, kad visų pirma reikia, kad ir Ukraina norėtų šito koridoriaus, nes, kaip matome, Baltarusija viena iš kariaujančių šalių yra. Ir kad atsirastų toks susitarimas, aš čia politinę naudą tai matau, nes tokiu atveju nenorės tikrai Putinas, kad toks koridorius atsirastų. Tačiau jeigu Baltarusija sutiktų, tai čia mes jau tokį labai geras būtų ir iššūkis ir galų gale Baltarusijos toks žingsnis, matant tą problemą, nes mes praėjusią savaitę girdėjom, kai pirmą kartą Lukašenka pasakė, kad kaiminėje šalyje vyksta karas. Tai aš nežinau, kaip dabar buvo susitikimas Sibire ir ar tai nebarė jo vyresnysis brolis Putinas už to žodžius, bet jau jis kalba savo kalboje naudoja žodį karas. Tai jeigu mums pavyktų tą kolidorių tokį sukurti, tai vis tiek būtų, aš galvoju, ir politinė nauda, ir nekalbu apie ekonominę, nes čia tai būtų apie milijardais, 10 milijardų, jau priklausomai nuo kiekių, čia milijardai skaičiuojamas jau pajamos Ukrainai, kuri būtų galėtų, čia jau sėjau, mes susėję nieko nepadėsim šiuo momentu, sėjau, intensyviai vyksta Ukrainoje, ką pasės, tą ir pjaus. Numatoma, kad tik 20% bus tas derlius mažesnis, vėlgi reiks tą derlių išvežti, taip kad mes turime tam ruoštis. O Ukrainos, tai yra Lenkijos uostai, tam nėra tikrai paruošti, nėra pajėgus ir neaišku, kada bus, nes jie gali perkrauti minimalius kiekius tą, ką mūsų Klaipėda. Klaipėda ir iš tikrųjų galima tos terminalus, kur buvo vežamas trašos, panaudot grūdų eksportui. Pirmi kroviniai, jau galiu pasakyti, pasiekė yra Klaipėda, verslas nesnaudžia, bet tai yra dar tik tai skaičiuojama šimtais tūkstančių
šimtais tūkstančių dar tik tai ne, bet ne milijonais tonų. Tai žingsniai padaryti. Bet tiesiausias kelias, tai aišku, būtų šis humanitarinis koridorius. Tai čia suprantu, Jonai, sutarėt su valdančiaisiais, taip lyg ir kalbėjot, kad reikia sprendimų, bet aš suprantu, kad Kazimieras Starkevičius pritarė tam, ką jūs pasakėte. Taip, tai iš tikrųjų, čia su valdančiais jokio ginčio nėra. Ir valdantieji puikiai supranta, kad tai yra labai svarbu, kad tai naudos yra tiesiog nematom blogų dalykų tam. Tiesiog gal tos iniciatyvos norėtųsi daugiau, kad pasijungtų aukščiausiai mūsų valdžios, reiškia, žmonės nuo prezidento, premjero ir gal ir užsienio reikalų ministro ir, aišku, ir komitetas mūsų. Tai ir manau, kad ta darbo grupė tikrai būtina ir pabandyti, mes privalom tą padaryti. Nes ir kai kokie galima greičiau. Tikrai nesutarimų, tokių aš niekur nematau, tiesiog keltos iniciatyvos truputį. O kaip pajutot, Jonai, dėl ukrainiečių, tarkim, kažkokių tai, na, preferencijų, ne? Ar jie per Baltarusiją, jiem būtų kažkokia tai problema, ar ne, Baltarusija yra karo dalyvė Rusijos pusėje, ar jie žiūri pragmatiškai ir supranta, kad na, jeigu tai yra patogiausias kelias, tai gali būti ir per Baltarusiją. Kaip jūs pajutote ukrainiečių poziciją? Aš tiesiog ukrainiečių poziciją pajutau tą, kad jie puikiai supranta, kad tos didžiulis kiekis 40 milijonų ir lengviausia būtų išvesti jūrą. Bet jūra yra užblokuota rusų. Tai jeigu jie sutiktų, prašo, kad padarykit jūrą per Rusiją, kurie tiesiogiai jie kariauja. Nes iš tikrųjų didžiausius kiekius, tokia 40 milijonų, galima atvežti per jūrą. Tai aš manau, kad per Baltarusiją, jeigu atvarysim humanitarinį koridorių, išvešim ten kokius 8 ar 10 milijonų grūdų, nedaugiau turbūt. Tai čia tikrai to prieštaravimus nematau. Tiesiog gal atsiras kažkokios tai detalės arba sunkumai, jau dirbant šito klausimu, tai tiesiog reikia spręsti ir kalbėtis. Ir derėtis galbūt. Gerbiamas Kazimierai, dėl iniciatyvos, ar ne, Jonas Pinskus sako, taip, sutariam, bet norėtųsi valdžios daugiau iniciatyvos. Na ir pačios rizikos turbūt irgi reikia skaičiuoti, jeigu tai būtų per Baltarusiją, nes sunku sakyti, kad tai yra prognozuojama valstybė arba prognozuojami sprendimai tų vadovų. Tai vat apie rizikas ir apie iniciatyvas, dėl kurių jūs kritikuoja opozicija, kad trūksta iniciatyvos tai įgyvendinti. Ne, čia aš nežinau, čia ta kritika tik dėl kritikos, nes iš tikrųjų aš galvoju, buvo ir dabar prezidentas ir apie grūdų eksportą ir bendrai jau apie atstatymą Ukrainos buvo kalbama. Tai vėlgi, kur bus trumpiausi koridoriai, tai čia mes apie tą patį kalbam. Bet aš vėlgi dar ką noriu prabrėžti, čia nereikia politikuoti, kad pati Ukraina turi išreikšti pirmį norą. O dabar čia taip sakoma, čia mes ir žinau, kad ir mūsų užsienio reikalų ministras irgi apie tą patį galvoja, bet supraskim, mums irgi reikia padaryti, kad tas koridorius atsirastų. Ne taip lengva tos koridorius padaryti, juodoji jūra. Kodėl juodoji jūra? Atrodo taip, kadangi nieks nedraustų laivų, kurie važiuos į Odesą tų grūdų paimti. Yra didžiulės problemos. Tai mes, jūs labai teisingai pasakėte ir apie Ukrainą. Mes per Baltarusiją vežimą, mes turim eilės problemų ir čia yra turėtų būti jau tada susitarimai tie politiniai ir tada atsidaro šitas kelias. Bet sakau, dar pati Ukraina reikia ir jų atsiklausti, nes jie juk yra, čia yra kariaujanti šalis, reikia tai įvertinti. Ir jei duot uždirbti iš per kraują, tai irgi turim visus tos įvertinti pliusus ir minusus ir tada priimti sprendimą. Gerai, kad mes diskutuojam ir mes žiūrim netgi pasaulinio maisto aprūpinimo problemą matom. Nes vis dėlto Ukraina ir Rusija, tame pačiu, jeigu paimsim kviečius, tai iš tų, ką gali eksportuoja šalis, tai yra 40% eksportų į tas šalis. Tai mes supraskim, kad tos šalis turi turėti maisto pagrindinį produktą, tai
kviečius ir jos turės gauti. Tai mes šitą problemą turim irgi spręsti, ką visas pasaulis jau šiandien apie tai kalba. Nors jau praėjusį rudenį, kai nebuvo karo, jau tai buvo prognozuojama, kad po energetikos krizės ateis maisto krizė. Tas dabar ir atsitiko. Kol jūs kalbėjot, Jonas Pinskus bandė replikuoti, mes negirdėjome, ką jis kalba, dabar gali Jonas tai pasakyti, tik labai prašau, neplėskim diskusijos, lieka visai nedaug laiko, prašau, Jonai. Aš tiesų labai trumpai tiesiog noriu pasakyti, kad Lietuva čia atveju tikrai uostų Ukrainos Odesoj arba Nikolaive nesusipertumsis. Aš kalbu, kad Lietuva šiai dienai išskirtinai galėtų vesti darybas tik humanitarinį koridorių per Baltarusiją. Nes tiesiog čia mūsų kaip ir bendrai sujungta, mūsų galimybės yra tik šitoje vietoje. Tai jeigu mes tik pabandom ir pavyksta tai labai gerai, nepabandom, bet būsim padarę viską, kad ir netgi, sakyčiau, pragmatinis šie variantas, nes vietoj to, kad dotuot savo geležinkelius, jie uždirbtų ant to geležinkelių, jeigu dotuot mūsų uostą, jie uždirbtų ir plius mes tokius labai gerus, teisingus žingsnius padarytume tiek Ukrainai, tiek visam pasauliui. Taip, ir gerbiamas Kazimierai, ir jums trumpas 10 sekundžių, jeigu dar turite ką pridėti, nes suprantu, kad ir tie logistiniai keliai, ar ne, yra logiškiausi per Baltarusiją. Turbūt ir apie tai jūs ekonomikos komite visi dirbate, žiūrite ir logikos ekonominės, ar ne? Taip. Tai per ką mūsų tas susitikimas, sakau, kad nevažiuotume tuščiai su jų ekonomikos Ukrainos, turiu meni, komitetų nesusitiktume, mes turėtume kalbėti apie konkrečius dalykus. Tai ir maisto programa, ir Ukrainos atstatymo programa, tai yra jau geri ženklai. Jeigu mes kalbam apie statybas, apie eksportą iš tos šalies, kurie šiandieną laimi karą, tačiau dar iki pergalės jiems reikalinga nemažai nuėjo didelį kelią ir be savo kaimynų, jie puikiai, už tai mums ir prezidentas šią savaitę dėkojo, jie supranta, kad to nepasieks. Tai mes turim visi būti susitelkę, tiek pozicija, tiek opozicija, kad pasiektume galutinį tikslą ir Ukraina laimėtų karą. Taip, ačiū abiem atstovam komiteto Jonui Pinskui ir Kazimierui Starkevičiui, Seimo ekonomikos komiteto atstovai. Dėkui žiūrėjusiam šią laidos dalį, netrukus trumpa pertraukėlė. Grįšime į pokalbį su sveikatos apsaugos ministerijos atstovu. Šiandien ministerija palydėjo į Ukrainą medikų komandą, kurie vyksta į Kijevą padėti savo kolegom medikams dirbti ligoninėse. Tai yra labai svarbu, nes ukrainiečiai yra pervargę, visi tame tarpe ir medikai, yra daug sužeistųjų iš fronto, iš civilių, tai apie tai ir pakalbėsime netrukus, likite su Lietuvos ryto televizija.